50-ąjį mokyklos jubiliejų Panevėžio Juozo Miltinio gimnazija nusprendė paminėti rekordu. Mokyklos mokiniai savo gimnazijai parašė ilgiausią linkėjimą šalyje. Šiandieną švenčiam tikrąjį mokyklos jubiliejinį gimtadienį 50 metų. Ir šita proga buvo sugalvota atlikti rekordą. Ir labai džiugu, kad mokykla dėka visų bendruomenės narių sugebėjo tą rekordą užfiksuoti ir mes turim 311, šiek tiek daugiau negu 311 metrų ilgiausio sveikinimo gimnazijai. Ir lyg šiol fiksuotas rekordas yra 196 metrai, tai mes turim daugiau negu 300. Ačiū visiem. Užfiksuoto rekordo medžiaga bus siunčiama Lietuvos rekordo agentūrai. Tačiau mokyklos gimtadienio dieną mokiniai džiaugiasi ne tik įgyvendintų rekordų, bet ir mokėsi kur kas trumpiau, leido balionus, skanavo tortą ir pramogavo. Anot mokyklos vadovo, rekordas taip pat ne paskutinis jubiliejaus akcentas. Visa mokyklos bendruomenė kartu su buvusiais mokiniais dar šves arenoje. Įėjimas laisvas. Kas prijaučia mūsų gimnazijai, mūsų mokyklai, kviečiame 17 valandą į Sido areną, prisiminsime šiek tiek mokyklos istoriją, pateiksim daug staigmenų, manau, kad mokiniam bus tikrai įdomu sužinoti apie kai kuriuos žmonės, kuriuos jie mato, žino, bet jie nežino, kad jie mūsų mokyklai yra baigę. Turėsime svečių, tai bus teatralizuotas visas sveikinimas. Tikimės labai įdomių, gražių minučių, o pati idėja šventės yra kelionė traukinį. Kaip ir per gyvenimą su traukiniu. Juozo Miltinio gimnazijos šventė Sido arenoje vyks spalio 20 dieną, pradžia 17 valandą.